Eduardas Davidas, mokytojas, rašytojas, Vokietijos politinis veikėjas. Gustavas Valteris Heinemanas, vokiečių politikas, trečiasis Vokietijos federalinis prezidentas, Vokietijos teisingumo ministras, Eseno meras, SPD veikėjas. Heinrichas Himmleris, SS Reichsfiureris, nacistinės Vokietijos vidaus reikalų ministras, slaptosios policijos, vėliau RSHA viršininkas, vyriausias Trečiojo Reicho juodasis magas ir naujos nacių religijos kūrėjas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.